Sveiki. Šiandien taip jau gaunas, kad sukursiu šiek tiek kontrastą. Esu saulėtai šviesiai apsirengusi, tačiau mano rankose yra žurnalas, kuriame yra straipsnis apie tamsos retrytą. Apie tai, ką aš veikiau tamsoje, būdama Tailande. Mes buvom 5 dienas šią žiemą. Kitais metais planuojam ilgiau, 10 dienų pabūti. Ir interviu šitame žurnaliste iš tiesų tokį įdomų akcentą paėmė. Būtent mano patirtis, kuri buvo prieš kelis metus, kuomet taip giliai panirau į meditaciją, jog mane aplankė tokia kaip vizija, kaip nusikėlimas į praeitą į gyvenimą, kur aš buvau vyras, vienuolis, tiesiog gulėjau savo laidotuvėse ant šarvojimo stalo ir negalėjau pajudinti nei rankų, nei kojų. Tai buvo toks labai keistas ir įdomus pojūtis. Iš tiesų šitą dalyką, šitą situaciją buvau netgi pamiršusi po to išgyvenimo ir nežinau, praėjus kokiam pusmečiui ar metam, tik tai atsiminiau tiesiog bekalbėdama su savo vyru. Tai sakykime, tai buvo toks, ko gero, vienas stipriausių patyrimų tamsos retryte. Aišku, jų buvo ir daugiau, buvo būtent tas toks gimimo iš naujo procesas, kada vėl po tamsos pamatai šviesą, kuomet atsiranda tas dalykas, jog paleidi vandens baimę, kurios aš net nelabai žinojau, kad turiu, kol tamsoje nesugalvojau prisipilti vonios vandens. Tai iš tiesų labai įdomus procesas, aš jau esu pasakojus apie kai kuriuos savo išgyvenimus, kuomet buvau tamsoj, o ko nespėjau papasakoti, tai iš tiesų rekomenduoju paskaityti žurnalą Raktas. Tai dabartinėme numerė yra, tai kol jis yra prekyboje, aš kaip ir etikos sumetimais negaliu jo skanuoti, bet vėliau aš būtinai jį patalpinsiu ir savo puslapyje gydomoji tau meilė. Tai va, tai norėjau pasakyti, kad yra labai įdomus straipsnis per 4 puslapius apie tai, ką aš veikiau pas meistrą Mante Kačyje Tailande. Gero jums skaitymo, gero oro, nesukaiskit, nesušalkit, mėgaukite šviesą, nes tai yra nuostabu. Tai, ką mes turim aplinkui, spalvos, kvapai, šiluma, tai yra wow. Nes kada būnam tas 5 dienas visiškoj tamsoj, vėsiam kambary, tai pojūtis kaip poloj praktiškai. Ir kai išeinu į šviesą ir tada taip gera, Tailande tuo metu net ir vasario mėnesį būna šilta kaip dabar. Tai va, tai mėgaukime saulę ir kartais panirkim į vidinius patyrimus per meditaciją. Iki.